Labas! Ar jau susitvarkiai kambarį? Jei taip, ramiai gali žiūrėti laidelę. O jei pasibaigus, komentaruose būtinai parašyk, kur mes su Kakema keliavome šiandien ir ką naujo išmokai tu. Lekiam! O, estragelė, supynės, L raidė, tai lelelė, ciklėlė, D, tai kaip ten buvo, koks dizainas įmantrus, čia dabar kažkas, kakė, makė, tau viskas gerai? Ką sakai, negirdžiu? Tai tu išlys po tos anklodės, aš nesuprantu, ką tu kalbi. Niukštu, aš pikta. Taip. Mama mane taip sunervino. Niukštu, jinai supyko, kad aš nesitvarkau savo kambario ir todėl neleido man žiūrėti televizoriaus. Tai ko tu tyli? Pasakyk, ką nors. Bet, kakia, makia, tai tavo kambaryje ir yra netvarka. Tu kaip tu manai, ką aš čia darau? Žinok, aš šį kartą palaikau tavo mamą. Ir to nekštu. Tai išdavikas neteisybė, tai nesąmonė išdavikas. Kakia, makia, prašau nusiraminti. Man jau nelabai, žinok, patinka, kaip tu su manim bendrauji. Ir iš vis, kartais yra gerai pabūti be televizorius, todėl kad kuo mažiau žiūri televizorių, tuo mažiau sunaudoji elektros energijos ir tuo mažiau kenki mūsų aplinkai, mūsų gražiam pavasariui, švariam orui. Kągi makė, kągi pavasaris, puikus oras, bėgam, pažaisim į lauką. Ne, lekiam. Ne, tikrai ne, aš tokia pikta esu, kad aš tikrai dabar negaliu žaisti. Tu žinok, aš viso man net keista, aš taip pikstu, kad noriu viską mėtyti daiktus, šaukti ant visų ir tada pasislėpti nuo visų. Taip, tai viskas gerai, tik tau reikia kažkaip išlieti tą pyktį. Taip. Tai tu sakai man taip ir padaryti, taip? Apšaukti visus, išmėtyti visus daiktus ir tada pasislėpti. Ne, aš ne tai turėjau galvoti. Išlieti tą jausmą, tą pyktį kažkaip, kad kitiems nepakenktum. Žinai ką, pabandyk tapybą. Tapybą? Aha. Pavyko išlieti savo pyktį? Na, truputėlį geriau, bet vis tiek žinau. Vis tiek pikta. Vis tiek pikta. Ką čia reikia sugalvoti, ką čia sugalvoti? Kakia makia, aš sugalvojau. Ką? Šokis. Šokis? Taip. Šokis vienas geriausių būdų išlieti emocijoms. Nes tu pajungi visą savo kūną ir tada gali pasidalinti savo jausmai, savo džiaugsmu, arba liūdesiu, savo pikčiu, arba laime. Ką tu galvoji, ką apie šokį? Na gerai. Pabandom? Pabandom. Nusiraminti. Neprižadu, bet pabandom. Gerai. Keliaujam. Makė, žinai, kur mes atsidūrėm? Šokių studijai. Sveiki. Labas. Čia Brigida. Tukas netvarkas nikštukas. Kakia makė, jinai pikta. Nes susipyko su mama ir niekur neturi kur to pykčių dėti. O nikštukas sako man pašokti. Ir kad man bus geriau. Tai aš nesuprantu, ar tikrai taip? Tai jeigu niekada neteko pašokti, turbūt ir dėl to nesupranti, nes šokis iš tikrųjų yra geriausias vaistas ir būdas visom neigiamam emocijom, visam pykčiui, viskam išlieti. Ir iš karto atsiranda ir šypsena, ir gera nuotaika, ir noras judėti, bendrauti ir viską daryti. Tikrai šokis geriausias vaistas? Taip. Brigita, dabar, jeigu galima kokį nors judesį, parodykit kakį makį, kuris padėtų išreikšti pykti.
padėtų išreikšti pykti. Jo. Pavyzdžiui, galit iš vis šokti ir išmest stipriai. O. Išmest nuo savęs. Aha, ir dar. Ir... Aha, netgi galiu pasakyti. Judesys, ar žinot, kas yra spragėsiai? Popkornas. Tai yra judesys pavadinimu popkornas. Popkornas. Ar norit išmokti? Aišku. Norit, tai ir atsistojam į tokią poziciją. Taip yra du judesiukai. Vienas nustumėm atgal, grįžtam ir kai nustumėm, pakeliam kojytę, op, ir vėl grįžtam. Ir tada į kitą pusę vėl nustumėm, grįžtam, pakeliam kojytę. Ir vienas, du, trys, keturi, vienas, du, trys, keturi, vienas. Ir kuo greičiau darai, tuo labiau panašiai į spragėsi. Pabandom? Eina. Vienas, du, vienas, du, vienas, du, vienas. Ir šitas judesys gali būti linksmas, gali būti kaip tik visas neigiamas emocijas išmest, išmest, tolyn. Vienas, du, vienas, du, vienas. Geras, aš jaučiu, kaip tas pyktis tiesiog taip bėga nuo manęs, va, pykti, ate, ate, ate. Yra toks labai paprastas judesiukas, spyrokliavimas. Taip, tai pabandai, jūs tiesiog duojat, kad esat kaip kamaliukai ir atšokstat. Atšokstat, jam palės rankytės. Aha, tai pabandom, kad darom keturis kartus. Einam, vienas, du, trys, keturi, tada nusivalom. Penki, šeši, septyni, aštuoni. Ir tada iškart parodom, op, poziciją. Ir atšokam, op, ir iškart eisim į popkorną. Eisim, vienas, du, trys, keturi ir greičiau, op, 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 op. Ačiū jums labai, Brigita. Prašom. Kaip buvo, nerealiai smagu. Tai labai ačiū. Dabar mes šoksim visą laiką. Visą tą kiekvieną dieną, kiekvieną naktį, kiekvieną vakarą, kiekvieną rytą, visą gyvenimą šoksim dabar. Net ir tvarkydamiesi šoksim. Tai žinoma, reik visur, reik šokį judesiu. Apysiu dar pasimokinti paskui judesiu. Taip, šoksim. Ir dabar šokio žingsneliu mes skrendam namo. Kuriuo dabar skrendam? Šokio žingsneliu. Šokio žingsneliu. Vienas, du, trys. Taip, tai aš, šokio aikštelės valdovas. Nykštuk, tu man pasakyk, iš kur išmokai šitaip šokinėti. Čiūčia, mama, super tėti, tavo šokis priverčia judėti. Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga. Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga. Oi, geras nykštuk! Kokia gera mano nuotaika! Taip. Jokio pykčio, nykštuk, aš taip gerai jaučiuosi. Tokia, kaip ten sakė, išsilaisvinusi. Taip.
Kaip tau ačiū, žinok, aš dabar tokia, tu pat geriausias šokių aikštelės valdovas. Taip, labai smagu, kakė makė, kad galėjau tau padėti. Man atrodo, tu pamiršai vieną labai svarbų dalyką. Kokį? Tu susipykai su mama. Tau reikėtų mamos atsiprašyti. Iš to, aš juk net nebepykstu ant mamos. Aš jau net buvau pamiršusi, kad aš supykau ant jos. Žinok, man dabar net juokinga, kad aš galėjau supykti dėl tokios smulkmenos. Visiškai nepykstu. Tai va, labai gerai, kakė matė, kad tu supratai, jog neišmintingai elgėsi. Tau bus labai paprasta atsiprašyti mamos. Reikia, sakai. Tai, būtinai, gal jinai sėdi susikrimtusi ir liūdna, kad jūs susipykot ir jai skauda širdelę. Na, jau tikrai reikėtų atsiprašyti, ar ne? Negražiai pasielgiau. O, aš dar sugalvojau. Ką? O jeigu aš jai kaip atsiprašymo dovaną, padovanočiau savo paveikslą. Labai gerai, kakė matė. Ir pavadinčiau jį pykčio demonai. Ką galvoji? Gerai. Patiktų mamai? Man atrodo, kad tavo mama tikrai vertintų šitą tavo piešinio ekspresyvumą. Gerai. Kaip čia jį nuimt dabar? Tai nieko nuimsim. Na, kaip čia reikia atsukt va čia. O, taip, va, pažiūrėjau. O, gerai. Neškis. Pabalau, ką tu mani. Padovanosim man. Taip, tik tai atsisveikink su mūsų bičiuliais vaikais. Ai, tikrai. Iki, vaikai. Aha. Iki. Ir dar nepamiršk šviesos išjungti. Ai, gerai. Kur taip? Ten. Iki. Lim. Taip. O jūs, mėly bičiuliai, nepamirškite ir visada klausykite savo tėvelių, nes jie jumis rūpinasi ir jūs myli. Ir jeigu jums ką nors liepia, tai tik tai dėl to, kad jūs myli. O jeigu jau ir susipykote su kažkuo, tai nelaikykite pykčio savyje. Atraskite būdą, kaip tą pyktį išlieti. Panašiai kaip katė makė. Ate! Ar jau visas kakės makės laidelės peržiūrėjai? Būtinai paspausk mygtuką apačioje, prenumeruok mūsų kanalą ir nepraleisk naujų laidelių.